Bazalioma yra dažniausia odos vėžio forma, tačiau neretai ji yra ignoruojama. Bazalioma tai yra odos vėžio tipas, kuris auga lėtai ir retai kada išplinta į kitus audinius, tačiau gali plisti lokaliai, apimti didesnį plotą ir tokiu atveju gydymas bus sunkesnis, ilgesnis ir labiau komplikuotas. Bazalioma gali atrodyti kaip mažas perlinis mazgelis, kaip negyjantis šašiukas ar žaizdelė, ar plintanti per laiką negyjanti rausva dėmė. Bazalioma dažniausiai atsiranda saulės paveikiamose vietose. Tai yra veido sritis, nosis, skruostai, vyrams dažnai būna skalpo sritis, pečių odoje, nugaros odoje, tačiau iš principo gali atsirasti bet kur kūne. Sunerimti reikėtų, jeigu atsiranda naujas odos darinys, jis negyja, šlapiuoja, plinta, didėja. Pastebėjus tokius pokyčius, nedelskite, kreipkitės į gydytoją dermatovenerologą, kad galėtumėme įvertinti stebimus odos pakitimus ir, jeigu bus reikalinga, pritaikyti tinkamiausią gydymą. Taigi, jeigu turite darinių su minėtais požymiais, rekomenduojama atvykti pasitikrinti apžiūrai ir būti ramiems.